pažiūrėsiu, kaip Arvidas prieš keletą metų rašė, kaip formulavo, kokios grėsmės Lietuvoje yra pagrindinės. Demoralizuojama įtaka Lietuvai daro netgi ne tai, kas vadinama euro projektas. Turėtų ją kelti, gaivinti ir lemti nepasakišką ateitį. Tai iš vakarų pumpuojami tušti pinigai ir tariamosios paskolos, o iš tikrųjų pašalpos. Seniai ir gerai žinoma, kad tuščių pinigų masės didėjimas tiesiogiai proporcingas demoralizuotų žmonių masės didėjimui. Kas antras tuščias pinigas, pinigo vienetas, pagimdo vagį, banditą, simuliantą arba biurokratą. Trumpai tariant, pagimdo parazitą, kurį domina tik vienas projektas. Rasti būdą, kaip mažiausiomis sąnaudomis pasinaudoti tuščiais pinigais.